Aš Ričardas, imu tave Patriciją savo žmoną. Aš Patricija, imu tave Ričardą savo vyru. Ir prisiekiu. Visada būti tam ištikima. Kai laimė lydės. Ar vargas suspaus. Kai sveikata atvers. Ar liga suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Šie jūsų priesai, kad duota bažnyčios akivaizdoje. Tai stiprina viešpats savo malonę ir jūs dosniai laimę. Kad Dievas sujungia žmogus te nepersi. Ir jūs, kurie čia esate, būsite įvaryti. Kad šis santykis sudaryta Dievo akivaizdoje ir palaiminta bažnyčia.